Kai jau matai delfiniukų savo horizonte, tai reiškia prasideda atostogos. Einam apžiūrėti mūsų pirmo viešbučio kambarį. Pasižiūrėkime, ką galime Krabyje gauti už 65 eurus kažkur vidutiniškai naktį. O, erdvės yra. Ir jeigu senis, kai bus blogas, galės va čia atsigulti tada. Girtas, jeigu pareis namo. Bet geriausia, šio viešbučio yra išskirtinumas, jį mums rekomendavo draugė. Tai faina tas, kad tiesiai iš kambario gali iššokti į baseiną. Pasižiūrėkit, ir tie patys delfiniukai su mums sveikinsis kiekvieną rytą. Vanduo, arbatėlė tiesiog. Jau laukiu, kol galėsi eiti susimaudyti. Olė. Va čia tai atostogas. Dar einam tūliką pasižiūrėti greit. Neprimindžiakit man čia. O, spinta yra. Pagalvės, skėtukas. Nerankštus, kaip vadinamas. Halats. Ir toksai tūlikas. Fainas dušas. Man labiausiai patinka tokie va neutralūs dušai. Viskas labai super. Vertinu teigiamai, bet labiausiai teigiamai vertinsiu, kai nueisiu į baseiniuką šitą. Davai dar pasilaižom. Yeah. Kaip arbatėlė. Wow, tobula. In the jungle, bitch, king of the jungle. Fuck being humble, you can find me in the jungle, bitch. In the jungle, bitch, king of the jungle. Fuck being humble, you can find me in the jungle, bitch. And do you have any sauce? Do you have any sauce klausimų? Normaliai. Esam naktiniam turgui. Pasiėmėm va tokių shrimp tempūrą. 120 batų 6. Opa. Kiek tais lytais čia gaunasi? Nežinau, pasiskaičiuokit. O, durianas smirda. Bomžinė kažkokia, maksimaliam. Toks jau tas gatvės maistas. Yra savių pliusų, savių minusų. Bet čia yra autentika, supranti, su nieko nesumaišysi. Nu, iškrito, nu ką aš žinau. Ar čia mano dabar yra rolė laikyti visus daiktus? Tai kam senis reikalingas tada? Yra 3 milžiniškos krevetės ir 1 padažiukas. 4 eurai, bet kad čia net nėra krevečių, man atrodo. Nu gal, negrynas produktas viduje, nepatinka. Kaip ant pakmo? Ne kažką. Nu tikrai neskanu, blemba, norėjau normalios krevetės. Dviejai, sakiau vienai. Nu tai skaniai atrodė, ko tu man čia prisiprotė. Krevečių priėmimų dar jam negerai. Jeigu jūs dar galvojate ar važiuoti į Tailandą, tai... Tai žinokit, kad viskas yra maksimaliai tobula. Dar tobuliau negu visi savo. Ai ką, aš žinau, man čia viskas neskanus, noriu į Lietuvą pizzas susisakyti su česnakiniu. Šiandieną esame atsikėlę gan anksti, nes bandysime važiuoti į 4-ačių turą. Nes atrodė iš paveiksliukų neblogai. Noriu ekstremo, noriu greičio. Net greičio akinius įsigijau tam. Įkiša mus tiesiog į šitą autobusiuką, uždengia galvas. Paėmė dar 2 vaikus donorus ir dabar mus kažkur vežam. Nufilmuok, jeigu ką, kad matytų žmonės. Aš pavojuje, prašau, atsiųskite man pinigų. Šiaip labai dar kas keista, tai eismas kairė pusė. Atrodo kaip ir įpranti, bet pavyzdžiui, kai jau per gatvę, tai tiesiog vos manęs nenutrenkia, nes pradedi nuo kitos pusės žiūrėti. Tai norim išsinuomoti motorolleris, bet dar truputį turim baimės didesniam mieste. Ai, vakar važiavau dar kaip keleivis, susisakai 2 birbės, vežė vietinis, tai buvo smagu, nes tada yra toks pilnas pasitikėjimas, bet reiks ir pačiai kažkaip į gyvenimą įeiti. Kažkas labai smirda. Esam po savito karo. Išgyvenau, buvo apsisukta 360 laipsnių porą kartų, buvo vos ne į medį važiuota. Realiai tai biškį apvežė, kažkokiam urvę nusifotkinam ir tada paleido į mišką ir tenai draskėmės. Tai valandos buvo daugoka, man per daug jau puslė čianai, čia odos nebėra, čia puslės. Apsišikus irgi. Iki Triedės, iki Kauno, kaip sakant. 2 karvės vienoje vietoje. Rūtė. Kokia patenkinta, žiūrėk, kaip vizgina uodegą. Kokia gležiuolė. Nebijau. Aš tik paglostysiu. Ne.
Nenoriu. Denisai. Ką, aš nieko nepadariau. Nu, ką tu karvytės mažas mušį? Pasislėpiau už medžio, žiūrėk. Kas vat fainiausia, kad vat atvažiuoja į kažkokią pramogą, tave atveža kažkur į visiškai nežinomą vietą, va, yra karvyčių, yra gaidys tenai. Davė ananasą pavalgyti, vandenuko davė. Jau va 10 minučių reikia palaukti mašinos, tai 10 minučių prašau palaukti. Rūpestingi labai žmonės. Kol kas Tailandas neturi visiškai kaimynuso. Tik kaimynusas, kad reiks grįžti vėl. Šiandieną mes esame, blemba, ne šiandieną. Ką, pailsėjom prie jūros, o dabar laikas pasitikti saulėlydį, nes čia yra tikriausiai vienintelė veikla, kurią nori daryti kiekvieną dieną ir niekad nenuvilia. Tai atvykom į daugelio rekomenduotą Dragon View barą, čia nežinau, restoraną, kaip čia pavadinti, turėtų turėti gražų vaizdą, jau truputį matėm, tai nespoilinsiu, einam pasižiūrėti. Nu ką, žinau, man tai čia nepatinka tas vaizdas, gal kažkur geriau galim varyti. Oi, juokauju. Yo, the pitter-patter gave a rather rinsing lather feeling as opposed to shitty attitudes that made me bitter after laughter. I dearly regretted it. I take the D train to go to BK. I can't defeat rain. Įspūdingas saulėlydis buvo, geras orelis, sakyčiau. Vėjukas yra, šiandien debesuota buvo gan. Šiandien yra vasario 28 diena. Buvo ir momentų, kai vėsoka buvo. Visko galima tikėtis. Dabar palydėjom saulę, dabar nežinau ką, sutiksim bokalą.